Top Sport, Top Sport. Top Sport казино, лошимо автомати. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Sveiki, džiugu su jumis vėl susitikti. Dar džiugiau pristatyti jums vėl retą svečią. Iš tikrųjų, Lietuvoje šis žmogus lankosi kelis kartus metus. Ar skaičiavai, Laurynai, sveikas? Sveikas, Tomai. Kiek kartų apsilankai šiuo metu, tarkim, pastaraisiais metais Lietuvoje? Aš manau, gal vieną kartą į metus. Vieną kartą į metus, dabar vat, ant švenčių grįžau, atostogos, tai sekmadienį jau vat, vėl išskrendu į Italiją. Geras, tai labai smagu, kad radai tą akimirką ir mums skirti pakalbėti apie tave, nes tavo asmenybė Lietuvos sporte yra palikusi gilų įspaudą ir aš neatsakyčiau, kad tu esi vienas iš tų žmonių, kurie labai stipriai prisidėjo prie to progreso. Ar pastebėjai tą progresą, Laurynai, tarkim, Lietuvoje, kalbant apie aikštės, apie turnyrus? Aš manau, kad tikrai buvo labai didelis progresas Lietuvoje, nes pačiam teko išvažiuoti, kai man buvo tik tai 13 metų, tai čia buvo 2004, man rodos, tai nuo tada tikrai viskas apsivertė, manau. Palyginkime, 13-ais, kokia danga, kokios tu treniruodavai su dangos? Anksčiau būdavo, kad mes ant medžio žaizdom, vat, krepšinio aikštelė, nudažytos linijos, tai vat ir ten ir treniruodavomės. Ir visai gerai būdavo, visai gerai, nebuvo net kur atsitraukti žaizdai prie linijos, tai ne, visai gerai. Dabar tai vat turim tikrai geras sąlygas, nes manau, pavyzdžiui, jeigu žiūrėti į Seb Areną, tai tokių sąlygų Europoje vargiai rasim. Nes... O, tarkim, net ir palyginus, tu dabar reziduoji, gyveni Italijoje. Italijoje yra tokių? Vat, aš sąžiningai nemačiau tokių. Net ir Italijos federacijoje, olimpiniam centre tokių nėra, kad būtų 28 kortai su centriniu, su 1500 žiūrovų, kur talpina. Dvi sporto salės, viešbutis viršui, viskas, ko reikia treniruotim. Apie tai dar pakalbėsim, bet užsimint galima ir dabar. Italai pastaruoju metu, tu turbūt irgi pastebėjai ir žinai, labai daug užaugino jaunų talentų, kurie dominuoja, galima sakyti, pasaulyje. Tai reiškia, kad bent jau patalpas mes turime neprastesnės, kaip suprantu. Tikrai ne. Kažkur slypi kitur dabar tie dalykai. Manau, kad trūksta gal lauko kortų, gal Lietuvoje truputį daugiau, bet aš manau, čia gal ir noro sąlygų priklauso. Tai dabar kalbam, kai minus 13, tai žinai, tai nelabai. Ledžio, galim būti ant ledo. Artėja turnyrai Deviso taurė, artėja Vito Gerulaičio Challenger serijos turnyras. Kaip tu pats, tarkim, atsukęs laiką atgal ir dabar įvertindamas, jeigu turėtum tokią galimybę, ar tai yra didelis reiškinys Lietuvos tenise, va tarkim, 100 000 eurų vertės, ar ne taip vadinamas Challenger serijos turnyras Lietuvoje? Aš tai manau, kad yra labai labai didelis įvykis, dėl to, kad mes anksčiau apie tai svajojom turbūt, kad pats svajojau, kad Lietuvoje turėti Challenger turnyrą, 2 Challengerius į metus, tai būtų tikrai wow. Ir Future Indoor, nes anksčiau būdavo 2 Futuresai lauke, kiek paminu rūkpiučio mėnesį, man rodos, Bernardinų sodė. Tai paskui jis liko vienas ir dabar vat, vėl tiek tas iššoko visas tas procesas, turnyras, Davisas, Fed Cup organizacija, tikrai labai daug duoda dėl to, kad aš manau, vat, kaip ir minėjai, kodėl Italijoje tiek daug žaidėjų, tiek jaunimo, dėl to, kad labai ir daug turnyrų, jie turi labai didelius šansus. Kiekvieną savaitę vis žaisti prieš iššauti ir žaisti prieš stipresnius žaidėjus ir matyti, kaip tie žaidėjai ir vis tiek elgiasi ir tiesiog gyventi tame. Tai aš manau, tai yra labai didelis pliusas ne tiek ir, galim sakyti, Lietuvos tenisui, bet ir žaidėjams. Tai labai didelis dalykas. Kodėl aš apie tai prakalbau? Todėl, kad tiem vaikinukam dabar mano skaičiavimais tau 31. Taip. Tai Viliui Gaubui, Edui Butvilui, tiem dabartiniam jau mūsų jauniem flagmanam,
turėjo būti maždaug po 4-5 metus, kai tu pradėjai profesionalo karjerą. O jie pradėjo žaisti gal? Nu, gal pradėjo, jo. Ir įdomu, žinai, prisiminti, pereinant jau dabar prie tavo asmenybės, prie tavo palikimo tenise, kelerių metų tu iškovoji pirmą profesionalų tašką, na ir galima sakyti jau... Pirmą tašką labai gerai prisimenu, nes kaip gali pamiršti pirmą tašką, tai buvo... Kai man buvo 17, dar buvo 16, 13 rugpjūčio, jeigu neklystu, tai buvo 2008 ir Bernardinų sodė, aš pamenu, man davė vardinį kvietimą į turnyrą ir laimėjau kaip tik va, tas pirmas taškas dar prieš Latvį, laimėjau Leineks, prisimenu, 7-6-3, tai ten buvo wow. Nu, tikrai nepamirštamas dalykas. Nu, manau, kaip kiekvienam sportininkui pirmas kartas niekada neužmiršti. Taip. Ir, žinai, žiūrint tavo karjerą, 20, pagal tą statistiką, kurią man pavyko aptikti, 27 laimėti turnyrai, vienas iš jų challengeris ir 26 yra future serijos turnyrai. Pakalbėkime apie tavo karjerą rimtai, atvirai, kur kas džiugino, kur ką galbūt būtų buvę galima keisti, nes labai, labai įdomu ir laukiau labai tokio pokalbio. Tai futuresuose tu dominavai. Iš tikrųjų, tiek laimėti turnyrų čia yra įspūdinga. Džokovičius dabar vat, kovoja dėl 92 titulo karjerą. Ne futureso. Nu, ne futureso, bet kalbant apie titulus. O tu turi 27, vienas iš jų challengerių. Kodėl taip yra? Futuresuose tu dominuoji, challengeriuose per visą tą laiką laimėtas vienas turnyras ir sužaisti berods dar du finalai. Taip. Įvertindamas savo asmenį tuose turnyruose, ką tu matai ir ką tau tai pasakė, tarkim, tavo karjeroje? Aš manau, visų pirma, jeigu galėčiau grįžti atgal, aišku, tai būčiau gal investavęs gal daugiau laiko challengeriuose, dėl to, kad aš pamenu, tik jeigu nesisekdavo arba nukrisdavau truputį reitingę, tai... Reikėdavo iš karto šokti į futuresuose ir tu tą reitingą susigražindavai, paskui vėl bandydavai challengeruose, ten gal kartais ir neblogai sekdavosi, bet jeigu tik kažkas nepasisekdavo, iš karto turėjai, galim sakyti, galima į mūsų ratą. Tai šokdavai iš karto vėl į futuresą, kad užsidirbti taškų ir vėl pasikelti reitingą, kad turėti šansą vėl žaisti challenge'ų turnyruose, tai manau, kad yra labai didelis skirtumas dėl to, kad challenge'ų turnyruose tie žaidėjai, profesionalai, jie į detales žiūri minimaliai, turi būti viskas padaryta beveik 100%, o futuresuose yra vis tiek labai daug spragų, kur tu galėjai, jeigu ir ne pačią geriausią dieną turint, tu galėdavai vis tiek išlošti mašą, nes kažkam trūkdavo vis tiek, ar kažkam servas nesisekdavo, ar ta diena psichologiškai nebūdavo. Challengeriuose to turbūt labai sunku pamatyti ir visada reikia būti pasiruošusiam beveik 100%. Tai aš manau, kad šitie du dalykai, kurie labai skiriasi nuo futureso, nuo challengerių, vienas dalykas, o antras, kad gal turėjau daugiau investuoti į save į challengerių turnyrus, gal daugiau bandyti ATP kvalifikaciją, daugiau žaisti ir su geresniais žaidėjais, kad pakeltų daugiau mano lygį. Tai, nu bet čia patirtis turbūt, nes kai viską praeini, tada supranti, ką galėjai geriau padaryti. Ir iš kitos pusės tu supranti, kad tau bet kokiu atveju reikia reitingo ir tau reikia taškų, kad kabintis ir dėl to tu, na čia labai... Kai esi ten viduj, tai tu va, šitų smulkmenų labai sunku pamatyti, turėtų treneris gal daugiau patarti, pasakyti, tai bet dabar, va, kai baigiau karjerą, tai daugiau va, supratau pats, kas galėjo man ką daugiau duoti. Tai aš manau, jeigu turėsiu žaidėją, kuris ten turės žaisti challengerius ar ATP ar futuresą pasirinkti, tai manau tikrai, kad pirmas dalykas, manau, turi būti, kad žaidėjas tobulėtų, o ne, nes aš manau, jeigu jis tobulės, rezultatai tikrai patys ateis. Tai nebūtinai reikia visada susikoncentruoti tik į reitingą ir pergalės ar pralaimėjimus. Geras atsakymas, atsakymą turime. Kalbant, prakalbai apie trenerį, pats jau tapai treneriu, tai irgi pokalbio pabaigoje bus labai įdomu išgirsti tavo mintis, perėjus šiek tiek į kitas barikadų puses. Bet kalbant apie tavo paties trenerius, kuris tau
padarė didžiausią įtaką, kur galbūt su treneriu juk kartais būna, kad ir suklystama, ir neatsisakoma jo paslaugų, ir vėl tu prarandi kažkokį tai karjeros laiką. Tai ar galėtum pasidalinti savo va dabar tuo žvilgsniu į tavo turėtus trenerius, kas tau davė daugiausia, ir ką galbūt, gal turėjai kokį gerą pasiūlymą, bet atsisakėjai, nes va dar kalbėjau su vienu garsiu tenisininku, nepaslaptis kokiu, Tai jisai sako, va, turiu pasiūlymą, tenai tas treneris savaitę, berods kainuoja gal 7000 eurų, čia daug? Nežmoniški pinigai, taip. Tai, bet ir aišku, finansai neleidžia jo pasiimti, bet sakau, galbūt su tokiu, su treneriu, tu gali ir pasiekti daugiau, paimti didesnį kaušą. Tai, ta prasme, žmogaus karjeroje tenka priimti labai daug tokių sprendimų, tai vat kalbant apie trenerius, kurie pasiteisino, kurie galbūt ne. Aš manau, kad kiekvienas treneris tau gali kažką duoti, bet reikia žiūrėti tuo metu, ko tau reikia. Nes per mano karjerą nekeičiau labai daug trenerių, nes vienas dalykas neturėjau labai daug galimybių tą padaryti. O antras dalykas, aš atsimenu, su Italu dirbau Beppe Menga, tai buvo tas prisirišimas toks, nes aš ir pas jį ir namuose būdavau, mėgodavau, nes jis buvo mane priėmęs, mes su juo treniruojamas 6 metus, tai jau tai buvo tapo daugiau kartais net kaip labai artimas draugas ar vos ne šeimos narys, tai gal kai atėjo momentas išsiskirti, tas gal įvyko tik po metų su puse vėliau, dėl to, kad vis tiek tai buvo jausmai ir Yra prisirišimas ir yra sunku pasakyti, ne, mes, klausyk, jau gal išsiskiriam ir mano karjera yra daug svarbiau kitą kelią pasiimti su kažkuo kitu išeiti, tai buvo tikrai labai sunkus sprendimas, bet aš jį priėmiau, susikaupiau, bet manau, kad galėjau jį tikrai daug anksčiau priimti. Tai, taip Beppe nesakė, kai tu, Laurinai, kad galėjai, mes su tavim, aš tai priėmiau, tu nakvojai, man Ne, labai, vat, labai gerai, labai fainai, kad taip neįvyko, dėl to, kad ir dabar turim ir labai gerą, ir susiskambinom, ir patys, ir paklausiau jo kokiu nors Ką man gali patarti, vat, kai atėjau į trenerio karjerą, tai manau, kad turim labai gerą draugystę dabar. Bet manau, kai vat, yra treneris ar žaidėjas, yra labai smulkus kaip siulelis, kur tu turi atskirti, kai eini į teniso aikštelę, kad žaidėjas yra žaidėjas, treneris yra treneris. O už aikštelės ribų gali būti draugas, bet vis tiek turi turėti atstumą. Dėl to, kad jeigu per daug įeini į tą draugystę, paskui jau sunkiai, kad kažkas gali gautis, dėl to, kad kada jau reikia gal kažko šiurkščiau pasakyti ar kažko neleisti, ten įeina jausmai į tą visą žaidimą į šitą. Tai, atlaidumas kažkoks. Jo, tai, vat gali tas įvykti. O šiaip tai aš manau, kad treniravausi Folinio 5-6 metus paskui, karjeros jau į pabaigą, išmokau tikrai labai daug dalykų. Gal, jeigu būčiau ten anksčiau patekęs, gal karjera būtų pasikeitus, bet tuo metu aš net nežinau, kad egzistavo tokia vieta. Tai, nu, tai neturėjau, galim sakyti, daug pasirinkimų, bet tikrai negaliu kažką kaltinti, ten blogas treneris ar kažkas. Kalbant apie tavo karjerą, tai yra antras geriausias rezultatas Lietuvos istorijoje pagal reitingą ir buvo 183 taip. Vieta. Ar atsimeni tą akimirką, savo piką? Laurynas Grigelis pike ir kai tu 183, žiūrėk, nu dar kokie 80 vietų, geras turnyras ir tu Grand Slam'e. Kiek tau daug reiškia Grand Slam'as tavo karjeroje, kiek tos svajonės tu vėjaisi ir kaip prisimeni tą 183 poziciją? Nenoriu meluoti, tai buvo patys blogiausi metai, manau, mano karjeroje, taip, nes tai buvo 2012 ir aš net maniau gal mesti tenisą tais metais, dėl to, kad buvo labai didelis spaudimas, didelis stresas iš labai daug pusių, gal ir spauda, ir iš kitų artimų žmonių. Ir pats labai daug... O spaudimas, ta prasme, reikalaujant iš tavęs rezultatų? Didesnių rezultatų, ir kad jeigu tiek pasiekė, gali dar daugiau pasiekti, ir tas viskas susidėjo, ir aš pamenu, tuos metus baigiau, dasekiau 183 poziciją, pamenu, po Rolando Garroso paskutinio kvalifikacijos rato, tai
likos kai tik iki pagrindo vienas mačas buvo likęs ir tais metais aš pabaigiau, man rodos, 450. Tai buvo patys, galim sakyti, blogiausi metai mano karjeroje, nes tikrai buvo ir pats labai daug savo užduočių, norėjau daug, labai daug pats norėjau ką pasiekti. Nu ir gal tais metais ir, kaip galim sakyti, ir sudegiau, aš nežinau. Ir atrodo 183 pozicija, Grand Slamai, tu turi mėgautis to visko, bet tais metais neišėjo to padaryti. Geras, sveiki savo. Aš paminu jau ant kiek taip blogai buvo, kad rugpjūčio mėnesį, kaip tik tas pats sezonas, tu nori jau visur tie turnyrai, buvau 10 dienų atostogos išvažiavęs ir paskui pradėjau iš naujo, galim sakyti, mini pre-sezoną, kad vėl pasiruošti ir paskui truputį padėjo tas. Kad iš naujo viską pradėjau ir turėjau vėl iš naujo tuos rezultatus pasiekti. Nes kai buvau ten, tai buvo, nežinau, ar per greitai, nes aš paminu, mano reitingas 2011, aš kada laimėjau tą pirmą challengerį Kalifornijai, buvo 100... Aptos, tai buvo 420, man rodos, reitinge. Tai laimėdavas tą challengerį, paskui praėjau kvalifikaciją ATP, tai iššokau į 220, ir aš pamenu, kad patekau į US Open kvalifikaciją pirmą kartą. Tai vat sužaidžiau labai gerai ten, paskutinis kvalifikacijos ratas, paskui challengerį 100 tūkstančių, vis ketvirfinalį, viskas, tai susirinkau daug taškų labai metų gale. Nu ir mane tas laikė reitingė 212. Ir paskui vat, Roland Garrosą sužaidžiau ir labai daug didelį šuolį padariau. Tai va, nebuvo labai tokie geri metai, nors ir geriausias reitingas buvo, tai nėra ten labai geri prisiminimai, kada tas buvo. Išvada daroma, matai, atrodytų, kad kaip tik pikas, bet tame pike buvo perspausta, kaip suprantu, ar ne? Su ir krūviais, ir psichologiškai? Gal ne kiek krūviais, gal daugiau psichologiškai, nes šiaip tai fiziškai viskas gerai jaučiausi, traumą neturėjau, viskas buvo gerai. Tai manau daugiau psichologiškai, ne buvo sunku išlaikyti tą spaudimą, nes vis tiek Lietuva nėra didelė šalis ir tenise nežaidė labai daug žaidėjų. Tai buvo tas ir nemažas spaudimas, ir televizija, ir tas, nors ir Italijoje vis tiek gyveni, ir tu skaitai, žinias, domiesi, tai viskas tas, kai jeigu ten praeidi pralošinėti, čia ten komentarai ar dar kažkas, čia nebemoka žaisti. Vėliau, žinai, nusimatęs, bet dabar jisai labai ryšosi. Kalbant apie tavo karjerą, kas tave labiausiai užknizdavo, tarkim, iš vat, to... triukšmo iš išorės, kuris ateina, aš prisipažinsiu, kad ir pats, kai komentuodavau tenisą, ar ten rašydavom, tai vis, ne tai, kad mėgdavom, bet vis ten pažymėdavom, kad Laurynas ten puikia tą turi, bet iš dešinės jo tenai smūgis nėra geras. Galbūt treneriai kažką, tai kas tave užknizdavo va, tame laike, kas tau trukdė ir, tarkim, su ko tu negalėjai susitaikyti? Bet čia iš žurnalistų pusės ar... Apskritai, ir iš trenerių, ir iš žurnalistų. Tiesiog, aš žinai, bandau pamatyti tą, kai tu sportininkas darai savo darbą, tu susikoncentravęs ten maistas, treniruotės, turnyrai, kelionės ir taip toliau, bet visą laiką kažkas vabarbena, kaip tu sakai ten, paskaitai kažką tai pamatai, galbūt treneris kažką tai pasako. Tame tarpe buvo kas, va, galvoj, lemba, gal tu geriau nešnekėtum, nes paimtum raketę į rankas ir visai kitaip, arba galbūt treneris, žinai, kažkas. Aš manau, kad specialistų visada bus ir jų buvo. Keista, pas mus specialistai raketės rankose nelaikė, kaip tarp. Bet jų yra labai daug ir, aišku, kiekvienas turi žodį, žinai, čia nieko neuždrausi, tai, bet aišku, nėra malonu, kad ten jie nežino tavo patirties, ant ko tu dirbi, tavo kelio, ką tu išgyvenai, ar kas tau, ant ko tu dirbi, kas tau yra atsitikę. Ir vis tiek nėra malonu, kai žmonės ten, pavyzdžiui, tikrai, sažiningai, atsakau, būdo ten dešinė. Ir tai buvo silpnesnis smūgis dešinė, aš tą žinojau. Bet dažnai būdavo, kad aš praloždavau mančius ir iš kairės. Bet žmonės to nepamatydavo, tai vis buvo ta bloga vieta dešinė ir jinai, atrodo, čia būdavo kai nelaimė kokia nors, bet aš pamenu, kad
su daug mačių ir, pavyzdžiui, karjeros pabaigoje apibėginėjau kamuolį iš dešinės. Tai nors ir nesisekdavo, bet ten, ypač vyrų tenise, tu daugiau matai aikštelę iš dešinio smūgio. Tai tu jau, aš ir privalėjau pats daugiau žaisti iš dešinės, kad matyti daugiau aikštelę, kad susikurti daugiau šansų, užbaigti tašką. Tai, kaip galim sakyti, daug ekspertų, kurie buvo. Nu ir, aišku, kiek 14 metų žaidžiu profesionalų tenisą ir daugiau, aišku, skiriu dėmesio dešinė. Tai važiuodavo, aišku, per galvą, kad vėl čia grįžti, vėl čia dirbti ant jos, kiek čia galima, nu, buvo. O kalbant vat, dabar apie procesą, ar atsukęs laiką atgal, dabar jau, kai tu karjerą baigęs, tikrai daug dovanojas Lietuvai akimirkų, keistumėj kažką tai? Dabar vat, atsukęs atgal, matai Lauryną 10 metų atgal ar dar daugiau, ir ką tu jam pasakytum? Aš manau, kad vis tiek daug keisti, nemanau, kad ten galim kažką, bet ką sau pasisakyčiau, tai tikrai, kad daugiau mėgaučiausi procesu. Kai važiuoji į turnyrą, kai turi laisvo laiko, kai mėgautis daugiau tuo, nes aš pamenu, važiavau 2012 į Australian Open, vienintelį kartą, kurį žaidžiau, tai ką prisimenu, tai kad aš nesimėgau, aš buvau Australijoje, kiekvieno žmogaus svajonė yra nuvažiuoti į Australiją, tu žaidi Grand Slamas. Daug žaidėjų svajonė nėra išsipildžius žaisti Grand Slamą Australijoje ir tu esi ten ir tu tiesiog nekaifuoji. Tai aš manau daugiau vat šitą turbūt savo pasakyčiau, kad mėgautis procesu, kada ir nesiseka, kada ir sekėsi, bet daugiau surasti tą vidinį, kaip pasakyti, vidinį malonumą. Vidinį malonumą ir kad nebūtų tu kaip amerikietiškų kalnelių labai super ir čia labai blogai. Tai aš manau šito. Paskui, kad ten detalės, aišku, viską gali keisti, bet aš manau, čia patirtis, negalėtų visą gyvenimą, kaip sakoma, iš klaidų mokosi. Tai manau, jeigu sau pasakyčiau, kad mėgautis daugiau, ir manau, būtų rezultatai buvo geresni. Kalbant apie techniką, kaip stipriai jinai keitėsi, ar keitėsi jinai, bet pats prasitarėjai, kad ten šlifavot dešinę, turbūt vienas treneris vienaip sakydavo, man, žinok, atleisk už mano profaniškumą ir jeigu kada per tą karjerą esu kažką, tai ne, tai, tai tikrai ir viskas čia okay, nes mes, žinai, tokie ekspertai dabar, bet čia jų pilna ir Lietuvoje ir Amerikoje. Bet kaip aš turbūt ekspertas futbolo arba krepšinio, tai visi turi savo taip. Bet man pasirodė, kad tavo, tarkim, tas stengimasis tobulinti smūgį iš dešinės, kartais būdavo, kad tu kamuolį pasitikinėjai iš aukščiau. Man tai pasirodė, kaip stipriai keitėsi tavo technika laike ir ką tu gal prisimeni, ką labiausiai bandėjai, na taip, kaip sakyti, ne kategoriškai, kaip čia pasakyti, tokie, na, sprendimai jau tokie stipriai keičiantys tavo patį. Ar buvo tokių vat, pokyčių tavo žaidimo šlifavimo? Aš pamenu, negaliu pasakyti, kodėl taip įvyko, bet buvau žaidėjas, kuris, bet tik iš dešinės, keitėsi techniką tiesiog pati, mes net kartais būdavo, kad nedirbdavo ant jos, ir jinai gal po 3-4 mėnesių kažkas pasikeisdavo. Tai va šitas dalykas, kada vis keisdavosi, būdavo tikrai labai sunku paskui dirbti, nes, pavyzdžiui, turi vieną techniką ant kairės, nu, tu ją muši, ta technika, tiesiog reikia kažką kitką tobulinti, ten gal vieną dalyką technikos, ten, bet jeigu jinai visada pastovi yra lengviau dirbti, bet kada jinai pastoviai keitėsi. Aš pamenu, kad buvo ten 2011 metai, jau metų pradžioj, nu, aš manau, techniškai buvo tikrai jau, nu, tikrai superinė, bet metų gale jinai pasikeitė labai daug, nors mes ant jos nedirbom. Gal kartais ten truputį kažką, bet nieko daug nedarėm, bet jinai, vat, jeigu mes paimtumėm video, dėja neturiu, 2011 sausis, 2011 gruodis, atsakytum, dirbai visus metus visai kitas žaidėjas, tai būdavo tikrai labai sunku, dėl to, kad jaučiau labai mažai savo kūną dešiniai pusėje ir labai sunku būdavo tą atidirbti, žinai, nes pastovi keisdavosi viskas. Ir o ką karjeros gale, nes aš manau, karjeros gale gal net truputį geriau buvo, tai buvau, atsimenu, Folinijos mokykloje ten, kur treniruodavosi, tai jie mažiau skyrė į techniką,
laiko, bet daugiau skyrė pasimti anksčiau kamuolį, sužaisti truputį aukščiau, vis tiek nebus dešinėtas smūgis, kuris tau atneš nežmoniškai daug taškų, tai mažiau klysti ir priversti kitus žaidėjus, tau žaisti daugiau į kairę pusę, kad iš ten bandytum daryti taškus, tai biškį kitaip dirbom ir aš manau, gal jeigu būčiau anksčiau pradėjęs tą daryti, galėjo padėti daugiau. O pati, žinai, įdomus tas mum mėgėjam raketė, tai tas įrankis ar ne, kas svarbiausia, įrankis, raketė? Raketė, aš manau, du svarbiausi dalykai tenisininkui, tai yra raketė ir kedai. Pakalbam apie tai. Ir nu, paskui jau įeina viskas kitas, stygos, avalinė, manau, vis tiek. Kas daugiau pinigų duos, turbūt, tai kad tą bet ką gali užsidėti, žinai, tai, bet svarbiausi dalykai, manau, tenisininkai yra kečių ir kedų, jeigu jie pritapo prie to, tai nekeis niekada, net už milijonus, manau. Raketė tavo keitėsi, ar ne, nes aš esu kalbėjęs su Richardu, tai man atrodo ir vėl, bijau dabar sumeluot, bet gal nuo 3.25 jisai iki 3.58 pakeitė, tai čia drastiškas mano galva pakeitimo, bet jis taip darė su sąlyga, kad jam pavyks atlikti vienokį smūgį, spausti, išreikalauti iš varžovo. Tavo keitėsi tas įnagis kažkaip? Keitėsi, bandžiau keisti. Aš pamenu, kai buvo man 15, aš pamenu, man rodos, padariau labai labai didelę klaidą su rakete, nes pasiėmėjau žaisti super sunkia rakete, buvo 330 gramų. Tai aš manau, dar kas išsibalansavo daug techniškai, tai ir šitas dalykas iš dešinės. Dėl to, kad dėl svorio nesugebėjai suvaldyti. Dėl svorio tau keičiasi ir technika, nes yra sunkesnė, tu negali taip laisvai jos judinti, tai šita labai buvo didelė klaida, bet žaidžiau apie metus laiko. Bet šiaip karjeroj tai keičiau raketį tikrai, gal per paskutinius 6 metus žaidžiau su ta pačia, bet anksčiau keičiau, ja visada buvau su Wilsono raketė. Vis bandžiau išmokti, pritapti prie, nežinau, ar žinai, kad yra stygos 18 vertikaliai, 20 horizontaliai ir 16-19. Tai vis bandžiau pritapti prie 16-19, nes aš manau, tai yra lengviau žaisti tenisą, su kada stygų yra mažiau, dėl to, kad lengviau gintis, nes daugiau išlėkė, iš raketės gali daugiau pasukti kamuolį. Gal truputį mažiau kontrolės turi, bet niekaip neišėjo pritapti. Visada 18-20 turėjau, nes jaučiausi, kad galiu smūgiuoti, man kamuolys neišlėks iš raketės ir niekaip neišėjo. Esu bandęs pasiėmęs 3-4 mėnesius žaisti 16-19, į turnyrus važiavau, niekaip nepritapau. O batai? Batai, kaip buvo Asics nuo 2008, taip ir liko. Kitus bandžiau ten Adidas. Šiaip visą laiką, žinau, galvojau nusipirkti. Jie man kažkaip mažiau, mes čia galim šnekėti, ką norim. Tai man Asicsai kažkaip tai atrodo tokie, ar per mažai išprominti, ar kažką tai, bet kiti sako, kad žiauriai patogus. Tau... Aš iki šiol, jeigu ir va, daug mažiau dabar jau treniruojas viskas, iki šiol Asicsai, nes... Nu, pritapo koja ir nes anksčiau esu bandęs ten Adidaso, kėdus dar, tai jie man per siauri, tai vieni per sunkus, tai netampa, netinka tas, žaisdau ir su padeliais, turėdau padelius įsidėti, tai ten padelis į vieną batą netelpa, nu, tai buvo ten visokių tokių problemėlių, tai bet kam reikia keisti, jeigu žinai, vis tiek pritapa irgi ir gerai. Grand Slam'as, kiek tai buvo, tarkim, tavo, tu žaidėjai kvalifikacijoje, 2 ar 3 kartus tau trūko mačo iki pagrindo? Du. Vieną kartą jūs Aubinas, vienas kartą Roland Garrosas buvo. Kiek tai daug tavo karjeroje svarbus buvo dalykas? Tai buvo svajonė. Tai buvo mano svajonė, žaisti Grand Slam'o pagrinde centriniam korte. Tai buvo tikrai mano svajonė ir visus 4 turnyrus, jeigu būtų išėję, tai... Aišku, norėtųsi dar sužaisti ten, bet taip jau gavosi. Turėjau vieną gerą šansą jūs Open'e, tada pamenu, pralošiau 7-6, 7-5. Turėjau šansų ir pirmam, ir antram sete, tai gaila. Ar tu kažkaip emocingai išgyvendavai, tarkim, va, tokius sunkius jau pralaimėjimus, ar sugebėdavai susivaldyti? Kaip tu elgdavais sunkiose akimirkose?
Buvo visaip, nes aš pirmas Grand Slamas, man atrodė, kad aš labai gerai pasirodžiau, tai net nebuvo nei liūdna ten, nes buvo tikrai pozityvi savaitė. Ir jos openas, ir viskas fainiai, ir taip buvau ką tik prieš mėnesį 400, aš dabar jau žaidžiu Grand Slamo kvalifikacijos paskutinį ratą. Bet buvo ir skaudžių labai tų pralaimėjimų, kur būdavo ir aš pamenu ir ašarų ir visko, tai tikrai, manau, ta nematoma vieta turbūt sportininko, tai kaip jis išgyvena pralaimėjimus. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Špiturys ekstra, nealkoholinis, gyvenimui su daugiau skonio. Yra labai lengva matyti, kai žaidėjas ten išlošia, kaip jiems sekasi, bet ir aš manau, yra labai daug žmonių, kada tau sekasi, kada tau viskas einasi, tu aplinkiuosiasi, bet kada vat, pralaiminėjai nesiseka, tai tu esi vienas arba keli žmonės aplinkui tave, tai manau, ten tai yra vat, ta nematoma pusė sportininko. Ar būdavo, kad tos vat, nematomos pusės ir būdavo kitame mače, antrame mače, savaitėje, antroje savaitėje? Būdavo. Man ypač šitas dalykas turbūt nepadėjo, dėl to, kad aš pamenu savo karjerą, buvau toks žaidėjas, jeigu man sekasi, jeigu man tikrai gerai einasi ir jaučiu viską, tai aš galėjau 3 mėnesius žaisti ir superiniai formai būdavau, jie nekrisdavo, bet būdavo, kad 2 mėnesius mačių negalėdavau išlošti. Tai tas, manau, irgi truputį pakišo koją, kad neradau stabilumo tokio, kur, kaip ir sakiau prieš tai, kad buvo daugiau amerikietiški kalneliai. Nes kai tu laimi labai gerai, bet tu turi vis tiek žinoti, kad gali kažkas, žinai, nesisekti ir būt pasiruošus tam. Bet kada nesisekdavo, tai tokie kaip dubeliai krisdavai, žinai, ir kad man išlipti būdavo tikrai nelengva. Dėl to, kad aš pamenu, tai būdavo vat, kaip tik periodų, kur apie futuresus, jeigu kalbėt, laimėjau 27 mačius iš eilės. Tai yra 5 futuresai iš eilės laimėti. Bet būdavo, kad ir 7 pirmi ratai. Nu, gal ne futuresus, to nebūdavo, bet vis tiek challenger, ten pirmas ratas. Ir tu praloši, ir tau kerta per smegenis, ir važiuoji į kitą turnyrą, kitą savaitę, ir nu, sunku būdavo. Pakalbėkime apie įsimintiniausias pergalės. Kokios jos? Nu, tarkim, nežinau, man tai tu su tuo smūgiu ir tiek daug visko pasikeitė per to, bet tos emocijos, kai ten atvažiavo Britai, kai mes ten tose tribūnose staugėm, rėkėm, na, tai man ir tikiu daugeliui. Gal ir tau tai yra pati? Nu, jeigu šurpuliukai eina, tai... ne, Britai, taip, manau, įsimintiniausias tikrai mačas ir gražiausia turbūt pergalė mano karjeroj. Nes... Ten ir toks buvo, žinai, pakankamai ilgas taškas, kai visi užgniaužia kvapą, žinai, žiūri, jūs keičia ten tas kryptis. Palauk, tu man atrodo, ar ne, kritai? Kritau, ten ir koja buvo pradėję temti, o paskutinis, ne, viską labai labai gerai atsiminu, atrodo, žaidžiau prieš metus, čia prieš 2 mėnesius žaidžiau tą mašą, tikrai įsimintiniausias ir pergalės gal saldžiausias buvo, aš manau, gal Deiviso, vis pasakyčiau, dėl to, kad buvo ir su kuo pasidžiaugti ir jos svarbės šiaip tai buvo tos pergalės dėl to, kad vis tiek, kada žaidi pat savo, tu žaidi vis tiek savo karjerai, bet kai atstovauji vis tiek Lietuvos rinktiniai, Deivisas, tai tu žaidi ne tik savo, žaidi ir Lietuvai, ir fanams, ir kapitonas, ir komanda, tai vis tiek daug kas susidėjo ir vis tiek keičiasi dėl to, kad tu visą savaitę gyveni
treniruojas, valgai su vis tiek su tais pačiais žmonėms, su savo komanda. O kai važiuoji turnyrus, bent jau man būdavo, kad labai didelį laiką važiuodavau labai dažnai vienas. Tai būdavo, kad nuvažiuoji turnyrą, laimi turnyrą vienas, pasidžiaugi, nueini vakarienės. Ir, nu, ir tuo ir baigėsi, žinai, tai nebūdavo taip, taip įsimintina. Kalbant apie skalpus žaidėjų, ar tarkim, tai čia komandinė, ar ne, pergalė ta, turėjusi labai didelę bangą ir Lietuvos tenisui, tada ten atsimenu po Britų, taigi ten į Airiją važiavo, žurnalistų ten visą daugiau į Airiją, jo, buvo. Ten buvo smagu. Dabar vėl viskas yra šiek tiek kitaip, bet auga tie talentai ir kalbant apie tavo asmenines tas pergalės, ar yra įstrigusi kokia, tarkim, ten, aš dabar žinau, pameluosiu, bet man atrodo, kad gal kokios 3-4 tavo yra tikrai, kur buvo dideli laimėjimai. Ar tau yra kažkoks žaidėjas įstrigęs, kurį įveikiai? Aš manau, kad jeigu prisiminti mačą, tai aš manau į challengerius daugiau. Dėl to, kad pamenu, žaidžiau pusfinalį aptos turnyrą prieš Kunicin. Jisai tada stovė 70, man rodos, pasaulio pirma raketė buvo to turnyro. Tai aš pamenu, laimėjau 7-6 trečiam, taibrekas 10-8, paskutiniai du taškai, backendai, winnerai palei liniją, ten už kortų, žinai, kosmosas buvo, tai vat, labai geri prisiminimai tie. Paskui challengerio ir kai finalus patekau, buvo labai sunkių mačių, ten su Sepiu žaidžiau, su Leonardo Mayer, su Caruso, jo, su labai daug gerai žaidėjais ir dar tie mačiai buvo įtemti, ten 7-5 trečiam, 6-4 trečiam, 7-6 trečiam, tai labai simintiniausi buvo. Labai, pavyzdžiui, gaila, prisimenu mačą, bet čia buvo Deivisas, manau. Tai aš pamenu, žaidėm prieš Ukrainą namuose, atsimenu, pralošinėjau 6-1, 6-0 per 35 minutės 40. Tai atsimenu, nuėjau į rūbinę keiksmažiais pirmin, keiksmažiais atgal ir grįžau į kortą ir žiūriu 7-5 aš, 6-3 aš, 3-1 aš penktam ir kas kažkaip sustojo ten 6-4 jisai vis tiek daugiau patirties ir jis tada buvo ar netoli šimtuko, tai aš manau būtų tikrai wow pergalinės išlindai 6-1, 6-0 ir paskui laimi mažą, tai būtų tikrai. Apie tuos žaidėjus, kuriuos galbūt dabar matai kaip pirmaujančius, kaip žvaigždės, arba ir tavo karjeros metu, kartu su tavim jie taip paėmė, kur galbūt sakytum, kad na, tikrai nesitiki, bet jis bam, ten šauna ir būna top 10. Esi tokių vat, pavyzdžių sutikęs, matai, ar nu, kas tau sukėlė nuostabą? Man tai turbūt Medvedevas. Kuris didžiausia dabar pirma, buvo pirma, nežinau taip, dabar. Buvo pirma, dabar buvo gal pirma, antra ar trečia, nesvarbu. Top 5 vis taip. Tiek, tai vat, pamenu, treniravausim challengerį Maskvoje, jis turėjo vieną tašką, aš pamenu. Tada žaidėm. Vieną tašką ką? ATP tašką, vieną ATP tašką, tai jis ten stojo 1005, 1006. Nu ir jis nebuvo ten super jaunas, kad 16, aš nežinau, jam buvo ar 19 ar 18 metų. Nu ir tu žiūri šitą žmogų tokį aukštą, nebalansuotą. Taip, nerangus atrodo. Jo, 5 metrai už linijos muša visą jėgą, 2 kartus į aikštę, 2 kartus į autą. Tai, nu ir galvoji, nu kur jis gali, ką jis gali pasiekti, nu visiškai beprotis galvoji. Nu bet prašau, pirma pasaulio raketė ir tikrai, nu ir su Cicipu, ne, Cicipas matėsi, kad tikrai bus stiprus, geras žaidėjas, gal ne tiek tuo momentu, kai vis tiek žaidė, nes eina ir emocijos į mačą, kai pralošė, nes esu pralošęs per šį 7-6, trečiam 7-5, tai vat, tos emocijos buvo irgi tokios, kaip prieš tokį žaidėją gali pralošti, vis tiek jaunesnis buvo, tai bet jeigu pagalvojus dabar, jis kokių metų kaip žaisdavo, tai didelis potencialas buvo. Kalbant apie mūsų tą jaunimą, ar matai, tu jau šiek tiek ir trenerio akies turi, jau metai tavo patirtis, ar ne, yra trenerio? Taip, iš metų. Tai ką gali pasakyti apie Vilių Gaubą, Edą Butvilą? Aš, manau, labai mažai laiko praleidau su jais, buvo tikrai šansų Deivise praleisti, Graikijoje buvom, Lietuvoj. Lietuvos čempionate vat, su Vilium žaidžiau. Aš manau, kad jie yra geram kely,
Bet aš manau, patys žino, tai nereikia jiems priminti, kad tas kelias labai ilgas, tai manau, sunku pasakyti, jisai bus čia top 50 tikrai, ar kažkas tokio, aš manau, tiesiog reikia susikaupti jam darbu ir aš manau, neskubėti, dėl to, kad iš savo patirties, ką galiu pasakyti, tai, jeigu skubi tik rezultatams, tu kažkur vis tiek gali sustoti, bet jeigu to procesu tobulėti, tai manau, kad to labiausiai reikia, nes su tobulėjimu ir rezultatai ateina. Kaip galvoji, Vito Gerulaičio dabar turnyras šenais, jisai, aišku, turi ir tą labai didelę prasmę turbūt Lietuvos tenisininkam, vėl daug galimybių sužaisti, gauti tą taškelį, kurį ir tu puikiai prisimeni. Edas, man atrodo, spalio mėnesį irgi iškovojo tą taškelį challengerėje ir ar net visus palauk, septynis? Aš manau, ten jau ne taškeliai, jau, jau taškai, tai, jau taškai. Septyni, man rodas, tai, šeši taškai. Tai, įspūdingai, bet kiek yra galimybių, tarkim, irgi ir kiek svarbu, vat, kad ir tie pasauliečiai, Europos tenisininkai, ko gero, daugiausiai čia suvažiuos, ar turim galimybių gerų žaidėjų prisikviesti turnyrą, matyt, vat, tarkim, vasario mėnesį Vito Gerulaičio turnyre? Aš manau, kad bus tikrai gerų žaidėjų, nes kiek žiūrėjau ir kalendoriui buvo, aš pamenu, tik tai du ATP turnyrai, man rodos, vienas Pietų Amerikoje, vienas Europoje, Prancūzijoje, ir bus vienintelis 100 tūkstančių turnyras, tai aš manau, kad nu, turėtų tikrai suvažiuoti labai daug gerų žaidėjų, nes vis tiek Vilnius yra pasiekiamas gan lengvai, oro uostas, yra daug skrydžių, iš kur skrenda, tai aš tikiuosi, kad tikrai bus ne vienas ir ne du top 100 žaidėjai. Tai aš manau, tikrai bus stiprus turnyras ir gera šventė, manau, Lietuvos tenisui. Tu pats retai jau pasiekiamas Lietuvoje, tu jau tenai savo ateitį matai, Italijoje? Kokiam mieste? Nežinau, Trento. Mieste, šiaurės Italijoje, netoli Šveicarijos sienos, 150-120 km. Dabar tiesiog tenai yra kol kas tenai o kas bus, nežinau, nes manau, kad ir mano, pavyzdžiui, tėvai irgi nesitikėjo, kad jie išvažiuos į Italiją ar kažkas gali pasikeisti. Aš manau, labai pasikeitė viskas, kad anksčiau vis tiek nuvažiuoti į kitą šalį ir tos pačios kelionės ar apsistoti būdavo sunkesnis, labai retas dalykas. Aš dabar matau, kad žmonės vis tiek važinėja, bando pagyventi ten ar ten. Tai nėra, aš manau, nesam dar su Stela nusprendę, kad va ten pasiliekam ir viskas, nu, žiūrint kaip seksis, gal mums nebepatiks, Italija už 5 metų reikės kažko kito ieškoti, tai. Bet kol kas patinka ir gerai, taip, tai kiti metai galiu sakyti tikrai dar Italijai bus, tai. Kaip tau sekasi trenerio karjera, kas veža, kas įdomu, kokių gal jau ir rezultatų turi, kiek tu vaikų treniruoji, ar ten ateina grupė, Ar yra asmeninės treniruotės? Aš dirbu ne akademijoje, teniso klubas. Kaip jisai vadinasi? Ata Batisti Trento. Tai Trento miestas ir mokyklos pavadinimas Ata Batisti. Vaikučių turim visokių grupių ir kurias treniruoju irgi. Yra patys mažiausi 12-mečiai. Ir paskui patys, didžiausia, galim pasakyti, 19-18 metų, bet tie keli tik tai yra. Bet daugiau turim 16-15 metų žaidėjų, ypač merginų. Ir labai buvo puikus metai 2022, dėl to, kad jos mergaitė tapo Italijos čempionė 15-mečių ir vienos ir dvejetose. Ta mergaitė tai didelis jau pasiekė. Yra pirma Italijos raketė 15-mečių, tai Italija nemažai, tai tikrai buvo labai geri metai ir 16-metė mergaitė irgi pusfinalį žaidė, tai galim sakyti trečia, ketvirta Italijai, laimėjo dvejetus ir Europoje trečia baigė metus, per 5-6 turnyrus atsistojo 550 ITF-e. Tai irgi labai geri metai buvo, jinai sužaidė, mes net nesitikėjom, nes mes dažniausiai norim, kad mūsų žaidėjai sužaistų
tarp 50 ir 70 mačių į metus, kad pasisemtų ir patirties, nu ir reikia žiūrėti dar kokio lygio tu tos mačius nori žaisti. Jeigu gaunasi daugiau, tai yra labai gerai. Reiškia, labai toli nuėjo turnyruose ir jinai šiemet sužaidė tarp vienetų ir dvejetų įgavosi apie 110 mačių. Oho, nes jinai laimėjo, trečią dieną pas labai, labai daug mačių jinai taip sužaidė ir gerus labai rezultatus parodė. Tai turim berniuką, kuris irgi tapo Italijos čempionu, dvejetuose 15 metais ir top 8 baigė. Tai va tokio lygio turim daugiau žaidėjų, bet turim... kaip nesvajonį gal, o tiesiog tikslą. Tikslas, kad už 3-4 metų turėti kažką daugiau, kad būtų daugiau gal ir profesionalių žaidėjų, bet dirbam tam, reikia laiko. Nėra taip, kad pradedi ir iškart yra 5-6 žaidėjai, su kuriais važinėjas Challenger ir Futures, aš manau, tai turi viską susikurti ir darbu rezultatais, tai manau, vat, bandom tą padaryti. Ar turėjau tokią svajonę, tarkim, ar esi apsibrėžęs, kad tapsi jau super profesionalus treneris, sudalyvauti irgi Grand Slam'e, centriniam korte? Mano tikslas yra turėti žaidėją, kuris išpildytų tą, ką gal aš neišpildžiau, kurią turėjau svajonės. Tai turbūt Grand Slamo pagrindas, centrinis kortas, top šimtukas. Tai norėčiau kažkam padėti, pasiekti tą, ko aš gal nesugebėjau savo svajonės išpildyti. Tai. Bet tai yra labai auka. Tu geriausiai žinai iš visų, ar ne? Kad, na, čia, kad taip išaugint žaidėją, turi su juo važinėti, turi su juo labai daug leist laiko ir aukotis, tu pasiruošęs. Tai yra investicija. Mes, vat, kur dirbam, mes nesam, kad čia yra mano žaidėjas, mes vis tiek esam komanda, esu aš pagrindinis treneris su kitu, turim padėjėjų, kurie irgi važinėjasi turnyrus, tai kol kas nesu pasiruošęs, nes ką tik pats baigiau važinėtis 30 savaičių metus, nesu vėl pasiruošęs važinėtis po 30 savaičių, tai dabar 12 savaičių sudavęs, kad vat, važinėsiuosi turnyrus, vat, kaip tik vidury sausio važiuoju į Egiptą, du turnyrus ITF-o su mergaite, tai kol kas taip, bet jeigu bus matysis, kad reikia daugiau ir kad tikrai stengiasi ir turi galimybę pasiekti, kodėlgi ne. O mėgėjus treniruoja ar ne? Būna kartais, kad labai brangiai treneriai pasisamdyti, nes Lietuvoje nėra pigų, žinai. Gal Lietuvoje net brangiau pasakyčiau. Tikrai? Gal net brangiau, taip. O aikštės? Aikštės tikrai pigiau. Bet aš manau, tikrai čia pigiau, Italijoje. Dėl to, kad aš manau vis tiek, kad daugiau aikštelių Italijoje. Ne, vis tiek daugiau Italijoje aikštelių yra ir daugiau teniso klubų ir didesnė galimybė žaisti. Tai ir vis tiek mes jau, manau, kovo pradžioj, kovo vidury jau į lauką eisim. Ir sezoną turim žaidėm iki pat spalio pabaigos laukė. Tai vis tiek laukė žaisti yra pigiau negu vidui. Yra kažkokių nuostabų tapus treneriu ir bendraujant su žaidėjais? Supratau, kaip buvo su manim sunku dirbti. Bet šiaip tai, kol neperini kitą pusę, tu daug ko nepamatai ir nesupranti, bet ką pats darai. Dėl to, kad, pavyzdžiui, bandau daug ką patart žaidėjams, kuriuos treniruoju, pats iš savo patirties. Pavyzdžiui, jie man sako, aš tuo momentu subijėjau mušti, pavyzdžiui. Ir aš manau, pliusas labai didelis treneris, kuris žaidės, jisai tą gali suprasti, kad taip įvyko, ką tu galėjai pajausti, ką, apie ką geriau galvoti. Manau, treneriai, kurie nežaidė, biškį jiems sunkiau suprasti vat, šituos visus mažus dalykus, bet aš manau, jeigu eini profesionalus, į tą aukštą lygį yra labai svarbus. Kągi, ačiū labai, Laurynai, už atvirą, labai įdomų pokalbį. Ačiū už tavo karjerą Lietuvos tenise ir didžiausios sėkmės naujoje karjeroje, kad ta svajonė išsipildytų. Ačiū. Būk sveikas. Ačiū, Tomai.
Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra, nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio.